31 dienos koncentracija Grigorijui Grabovoj. Šią dieną sutelkite koncentraciją į save, kad esate absoliučiai sveiki ir aplink jūs visi sveiki. Pasaulis amžinas, o visi įvykiai aplink jūs yra kūrybiniai. Todėl viską reikia matyti teigiamai šviesoje ir viskas aplinkui bus malonu. Priminimas. Kiekvienos dienos koncentracijos supratimai išvysto jūs kūrybiškai. Jūs pradėsite dvasiškai aukti kartu su šiomis koncentracijomis. Ir laikui bėgant su šiomis koncentracijomis jūs pradėsite veikti aukštesniu savo sąmonės supratimu, kad aprūpinti jūs ir visus dar labiau aukštesniu išsivystymu, todėl kad šis procesas beribis. Ir labai greitai jūs aptiksite, kad jūs gyvenimas pradėjo keistis į labai gerą pusę, o kai kuriems jau bent į teisingesnę. Todėl reikia pabrėžti, kad būdami nepriklausomi, jūs palaipsniui pradėsite imti savo gyvenimą į rankas ir jį valdyti. Šie pratimai duoda galimybę išvystyti sąmonę, išvystyti gyvenimo įvykius labai palankę gyvenimui kryptimi, įgyjant pilną vertę sveikatą, atstačius harmoningą impulsą su visata. Prisikėlimas jau įžengė į mūsų kasdienybę ir tampa vienu iš jo reiškinių. Tie, kurie turėjo galimybę perskaityti nors dalį šios knygos, įgavo naują gyvenimo pojūtį ir daugelis jų pradėjo sėkmingai keistis. Prisikėlusiųjų jau daug ir jų skaičius nuolat auga. Visų išvykusiųjų prisikėlimas ir vis dar daugiau žmonių gimimas lems, kad žemės gyventojų skaičius labai padidės. Todėl išteklių klausimas įtraukiamas į darbovietę, į darbo tvarkę. Galimi apribojimai turimų materialinių išteklių ir pagrindinis jų gyvenimo būdas taps jų kūrimas sąmonės pagrindu. Štai kodėl jau šios serijos knygoje pateikiau būdus, kaip gauti bet kokią materiją savo sąmonės pagrindu. Įvaldę šios metodus galėsite išspręsti visas problemas, įskaitant ir reikalingos erdvės padidinimą. Šie metodai yra ryškus vadybos realybės valdymo pavyzdys. Jie užtikrins tolesnį mūsų civilizacijos vystimusi, užtikrins begalinį mūsų gyvenimo vystimasi. O dabar pastatom tikslą, bet kokią varlino perduotą informaciją aprūpiname harmoningų visatos impulsų. Pastatome šios dienos skaičių seką, kad gyvenimas taps amžinu. Skaičiai ant visos informacijos, kurią varlinas vakar iškalbėjo ir visada iškavo, pastatom šios dienos skaičius. 1, 5, 3, 2. 1, 0, 6. Dar kartą pakartoju. 1, 5, 3, 2, 1, 0, 6. Ir bet kokią informaciją normuojame paobrazai padobėje Boga. Sekančią skaičių eilę globalistų kuriamos įstatymai, nauji požiūriai į gyvenimą, prieš žmogų pastatom skaičių seką. 1, 8, 5, 2, 1, 4, 3, 2, 1. Dar pakartoju. 1, 8, 5, 2, 1, 4, 3, 2, 1. Ir normuojame visus globalistų kuriamus naujus įstatymus prieš žmogaus valią. Dar kartą norma, obraz Boga ir tegul būna šviesa. Ačiū.